Kalbėti apie psichikos sveikatą, vidinę būsenos išpažintį ir prieinamumą savęs tokio, koks ir esi, yra labai svarbu. Ypač, jeigu gyvenimas pasisuka ne ta linkme, kurios tu tikėjaisi. Bet koks diagnozijas išgirdimas kiekvienam iš mūsų yra žinia, po kurios kyla, manau, labai daug įvairių klausimų. Kodėl būtent man taip nutiko, ką blogo padariau, kaip man su tuo gyventi ir iš viso atsidurime į kraštinumą su klausimu ar iš viso gyventi. Todėl apie tai aš noriu pakalbėti apie vidinę būseną su medicinos psichologe Kauno klinikose vaikų reabilitacijos ligoninėje Lopšelis dirbančia Aistė Urbonavičia. Pokalbio tema – kaip negalioje atrasti emocinę galią. Aistė, mūsų pokalbį galbūt norėčiau pradėti nuo tų pirmųjų akimirkų, kuomet žmogus išgirsta žodžius negalė, neįgalumas ir staiga tokia atrodo lyg nusibrėžė riba tarp žmogaus. Tai aš norėčiau Aistę paklausti, kaip jūs pati vertinate žodžio neįgalumas prasmę. Iš tikrųjų, tai pakankamai sudėtingas jūsų klausimas. Aš džiaugiuosi, kad yra vartojamas neprimtakas, nes primtakas turėjo labai neigiamą reikšmę, tas žodis, kuris buvo vartojamas anksčiau. Bet žodis neįgalumas, na, jis nėra nei blogas, nei geras. Jisai tiesiog parodo, kad žmogus turi tam tikrą, ar ne, ar psichikos, ar fizinę problemą, ar ne, kad negali tipiškai funkcionuoti. Bet mes turim suprasti, kad kiekvienas žmogus, kuris turi negalę, yra skirtingas. Ir neįgalumas reiškia labai skirtingus dalykus. Tai nesumažina žmogaus vertės, vertingumo. Kiekvienas žmogus yra vertingas, nepriklausomai nuo to, ar jis turi negalę, ar neturi. Didesnė problema yra tame, kokiuose kontekstuose yra vartojamas žodis neįgalumas. Tai norėtųsi, kad tas kontekstas dažniau būtų teigiamas, kai mes kalbėtume apie žmonių su negalę pasiekimus, apie jų dalyvavimą kultūrinėme, socialinėme gyvenime, o ne tik apie tai, kas yra negerai. Tai, manau, reikėtų keisti šiek tiek tą kontekstą ir kad jų pasiekimai būtų vienodai vertinami, kaip ir žmonių be negalios. Nes šiandien dienai mes apie tai girdime žymiai mažiau ir be abejo įvertinimas irgi yra mažesnis, ar ne, kai padaro pasiekimą žmogus be negalios ir su. O kaip jūs, Aistė, pati asmeniškai vertinate visuomenės požiūrį į neįgalius žmonės? Ar jis turėtų keistis ir kaip jūsų nuomonė jis turėtų keistis? Vėlgi, nėra tokio vienareikšmiško atsakymo, nes aš negalėčiau sakyti, kad visa visuomenė turi neigiamą požiūrį. Ne, tas požiūris yra labai nevienareikšmis, priklauso nuo to, ar žmonės yra susidūrę su negale. Tie, kurie yra susidūrę su negale, turi savo tarpę pažįstamų. Tai žmonės su negale žiūri žymiai kitai, priimtiniau. Lygiai taip pat ir jaunesni, pastebim, kad jaunesni žmonės turi mažiau iš ankstinio nusistatymo, stigmatizacijos negu vyresni. Deja, net ir su išsilavinimu tai gali būti susiję. Didesnio išsilavinimo žmonės, na, irgi dažnai stigmatizuoja mažiau. Tai aš norėčiau, kad didžioji dauguma visuomenės priimtų labiau žmonės su negale, bet aš negaliu teikti, kad visi to nedaro. Man norėtųsi, kad būtų vertinami visi pagal savo galias, pagal tai, ką padarom, o ne pagal tai, ko žmogus, tarkim, negali padaryti. O Aistė, dabar pakalbėkime apie tą pradžią, kuomet dažnu atveju ne pat žmogus supranta, kad jis turi kažkokią negalę, bet dažniausiai atveju supranta jo tėvai, nes jie pirmieji priima tą žinę ir su jie irgi taip pat reikia jiems susigyventi.
Tai galbūt Aistė, ką jūs galėtumėt pasakyti tėvams, kurie vat, išgirsta pirmąjį kartą žodis negalė, neįgalumas, tarkim, jo vaikui ir kaip iš pradžių na, nenusverti tų savo rankų ir nepasiduoti. Deja, bet stebuklingos priemonės, stebuklingų žodžių ar medikamento šito atveju nėra. Mes turim suprasti, kad kai šeima planuoja vaikelį ar ne, sudeda labai daug lūkesčių, norų, svajonių apie tai, ką vaikas mokės, į kokius būrelius leis, ką atlikinės su vaiku. Ir ta negalia tarsi visą tai atima, atima iš tėvų ir jie turi savo tos lūkesčius, planus perkurti iš naujo. Ir mums reikėtų suprasti, kad tai bus sunkus procesas, kad bus liūdesio, bus pykčio, bus derybų su pačiu gyvenimu, ar ne, kad gal yra koks stebuklingas metodas, kuris gali išgydyti. Tai suprasti norėčiau, kad, kad šeimo suprastų, kad tai normalus procesas, kad visi tai išgyvena ir iš tikrųjų yra žinoma, kad negalios pats faktas, jisai sukelia tokias pačias emocijas, kaip ir sužinotum apie mirtiną ligą arba apie artimojo netektį. Tai yra labai sudėtingas procesas. Ir šalia esantys žmonės turėtų padėti. Padėti savo išklausimu, padėti visokeriopai, nes mes turim dar kai ką suprasti, kad vaiką auginti yra sudėtinga. Vaiką auginti su negale gali būti dar sudėtingiau, nes gali reikėti papildomų finansų ar ne, įvairioms terapijoms, bet to dažnai vienas iš tėvų nebegali dirbti, nes reikia rūpintis vaiku, taip pat gali reikėti papildomos medicininės pagalbos, gali kilti tam tikrų iššūkių su pačiu vaiko elgesiu. Ir šalia to norėtųsi, kad šalia esantys žmonės kartais paklaustų, o kuo aš tau galiu padėti, ar ne? Nes kartais užtektų, kad aha, suteikiam, kad ir porą valandų miego, kad mama ar tėtis galėtų pamiegoti ir pailsėti. Tai čia yra vienas aspektas. Bet grįžkim prie pačių tėvų ar ne tos emocinės savijautos. Jei reikia laiko įsisamonti ir priimti. Yra dalykai, kurių mes pakeisti negalim, ar ne? Tai vaiko negalia yra vienas iš tų. Tai pačią negalę reikia priimti tiesiog kaip po tokį faktą. Aš pakeisti to negaliu, turiu susitaikyti. Bet yra kiti dalykai, kuriuos mes galim keisti, ar ne? Kokį gyvenimą gyvens vaikas, kokią vaikystę jisai turės. Ir tuos dalykus mes turim pasirūpinti, kad jisai kuo galėtų kokybiškiau gyventi, kad jo gyvenimo kokybė būtų geresnė. Taip pat aš labai dažnai tėvams prašau jų pagalvoti, ar ne, o kuo jie džiaugiasi. Kuo jie džiaugiasi, kas yra susijęs su jų vaiku. Ką jų vaikutis gali atlikti ir padaryti. Ir žinokit, net ir sunkiausiais atvejais tėvai suranda tų gerųjų akimirkų to, kas kelia džiugiasi. Ir jeigu normatyviniu požiūriu tai atrodytų mažas dalykas, tai individualiu atveju tai gali būti milžiniškas pasiekimas. Ir tada mokau tėvus, kad ir turim akcentuotis į tuos mažus pasiekimus, mažus dalykus, nebelyginti vaiko su kitais neurotipiniais vaikais, bet į jį žiūrėti kaip individualų, nuostabų, tiek pat vertingą vaiką, žmogų, asmenybę, kaip ir kiti, ir pasistengti, kad jis būtų kuo laimingesnis. Nes pati negalė neapsprendžia vaiko gyvenimo kokybės, neapsprendžia to, kad jisai bus nelaimingas. Mes turim pasirūpinti, kad jis būtų laimingas. Aisė, jūs labai gražiai nupasakoja tą kelią, tuos žingsnius, kuriuos reikia daryti tėvams, bet yra toksai žodis drąsa. Tai man labai yra įdomu išgirsti iš jūsų nuomonę, kur semtis tėvams tos drąsos, nes aš manau, kad visi šitie žingsniai ir juos pasiekti reikia turėti labai daug tikėjimo savyje ir drąsos. Tai vat kur tėvams jos ieškoti? Ar žinot, kad pagrindinis drąsos šaltinis dažniausiai yra vaikas? Yra pats vaikas ir stengimasis dėl jo
ateities, dėl to, kad jam būtų geriau. Šalia to yra labai svarbus ir bendradarbiavimas su kitais tėvais, išgyvenančiais tą patį, savitarpio pagalbos grupės. Taip pat kartais būna tie atvejai tikrai labai sudėtingi ir pats žmogus susitvarkyti negali. Tai tada yra pagalba, nebijoti kreiptis į psichologą pagalbos. Kitas yra aspektas, kad reikėtų dažnu atveju sumažinti laiką praleidžiamą socialiniuose tinkluose arba atsirinkti labai tikslingai, kokią informaciją skaityti. Nes dėja 90-95% atvejų socialiniuose tinkluose yra formuojamas tobulo gyvenimo įvaizdis. Kuriuo daug kas remės. Taip, ir tada gaunasi taip, kad tėvai patiria dar daugiau nerimo, streso, nes jų gyvenimas netitinka tų lūkesčių, jie susiduria su begalė problemų ir tai juos papildomai skaudina. Tai tiesiog atsirinkti tą informaciją ir remtis aplinkui esančiais, nebijoti, kaip paprašyti pagalbos. Aiste, kadangi jūs dirbate su tėvais ir vaikais, tai esate mačiusi greičiausiai ir tų pačių gražiausių momentų ir tų nuopolių santykės su tėvais ir vaikais. Kaip jūs pati vertinate emocinę galę santykyje tarp tėvų ir vaikų? Emocinė galia tikrai yra labai labai svarbus dalykas ir aš galvoju, kad psichologo vienas iš uždavinių yra įgalinti tėvus ir vaikus bendradarbiauti. Ir psichologas yra toksai tarpinis žmogus, kuris yra tiek tėvų, tiek vaiko gyvenime labai trumpą, nu, epizodišką vaidmenį ir atlieka, kuris šiek tiek padeda pažiūrėti į situaciją iš kitos pusės, padeda interpretuoti tam tikrais atvejais vaiko elgesį geriau, bet pats pagrindinis dalykas yra sustiprinti tėvus, nes tėvai būna 24 valandas su vaiku, kad jie jaustųsi galintis tvarkyti su situacija ir padėti. Kitas aspektas ir įgalinti patį vaiką tikėti savim. Mano darbas yra neatsiejamas nuo pagyrimų. Ir to mokau ir pačius tėvus. Pagirti už smulkmenas, pastebėti mažiausius dalykus ir juos atspindėti vaikui. Kad vaiko pasitikėjimas savimi, savo jėgomis didėtų. Didėjant pasitikėjimui, na ir tas santykis tiek su aplinka, tiek su pačiais tėvais, jisai gali šiek tiek modifikuotis. Tai mes turim orientuotis į tas stipresias puses ir parodyti, kad na, gyvenime nėra vien viskas taip blogai, sustiprinti tiek vaiką, tiek tėvus. Iš tikrųjų, tai noriu pasidalinti su jumis viename interviu išgirsta mintimi, kad vienintelė negalė egzistuojanti pasaulyje yra mūsų pačių požiūris. Ir aš manau, kad čia yra mums labai svarbu pakalbėti apie tai, kaip pats žmogus priima tą žinią, kad vat, negalė pasibeldė jo gyvenimą. Kaip priimti save tokį, koks ir esi iš tikrųjų? Kaip vat, atrasti tą dialogą galbūt net su pačiu savimi? Priimti save yra sudėtinga ir priimti save yra sudėtinga net ir neturint negalios, nes jeigu galvotume mes ir apie save, ar ne, kiekvienas turime kažkokių tai dalykų, kuriais esame nepatenkinti. Tai lygiai taip pat žmogus ir su negale yra dalykais, kuriais jis yra nepatenkintas. Bet iš esmės yra pagrindinis klausimas iškeltis savo tokį, ar ne? Ar aš esu patenkintas savo gyvenimu. Jeigu ne, tai kokiais dalykais esu nepatenkintas. Ir tada aiškintis. Ir tais dalykais, kurių mes pakeisti negalim, juos priimam. Tuos dalykus, kuriuos galima pakeisti, mes susidarom planą ir keičiam. Susidarom tokį planą labai tikslų, mažai žingsneliais eiti link to. Tada šalia nepamirštam pagalvoti, o kuo aš džiaugiuosi savo gyvenime. O kas yra gero mano gyvenime, nes dažniausiai nebūna vien tik tais viskas ir neblogai. Kitas dalykas yra skirimas laiko sau pačiam, įsisąmonimui savo patirties. Visokios, tiek gražios, tiek negražios, tiek nuoskaudų priėmimo kaip savo dalies,
kai tu priimi save pilnai, tavo ir emocijos pasikeičia. Jeigu neišeina to padaryti pačiam vienam, tai tada jau yra pagalba iš pašalės, ar ne, tada jau reikėtų kreiptis į psichologą ir jo nebijoti. Jis yra tiesiog pagalbininkas tam tikrose situacijose. Irgi žmogus, kuris yra šalia, tai jo reikia. Aise, dabar tada pakalbėkim taip trumpai apie tą laiko nuovoką, kai žmogus, jis gali save priimti toks, koks jis ir yra. Nes kiti galbūt žmonės galvoja, kad vat, aš bandau susitaikyti su ta žinia savaitę, mėnesį, bet man niekaip nepavyksta. Tai vat iš jūsų patirties, kiek ilgai tas procesas priėmimo savęs gali užtrukti? Nėra tokio skaičiaus, kurį aš jums galėčiau pasakyti. Nes tai gali trukti savaitės, tai gali trukti visą gyvenimą. Ir reikėtų suprasti, kad tas procesas gali būti nenutrūkstamas, ar ne? Jau atrodo, kad žmogus pasiekė susitaikymą ir tada vėl kažkas atsitiko ir vėl žmogus išgyvena visas emocijas. Ir tai yra dažnai susiję su naujais kažkokiais etapais gyvenime. Jeigu mes kalbėtume apie vaikus, tai dažniausiai naujas etapas, na pavyzdžiui, pradėjimas lankyti darželio. Arba pradėjimas lankyti mokyklos, tai yra naujas kažkokia pradžia ir jinai sukelia daugiau emocijų, sukelia tai, su kuo jau atrodai, kad buvai susitaikęs, kad reikia iš naujo taikytis. Tai negaliu apibrėžti laiko, kiti dėja nepasiekia ir per visą gyvenimą to susitaikymo pilno savęs priėmimo. Taip pat ir priklauso nuo, o kada atsitiko ar ne. Ta problema, ar jau žmogus gimė su negale, ar tai po kažkokio tai autoįvykio, na, daug yra lemiamų kriterijų. O dabar, jeigu ir tarp mūsų salėje čia sėdinčių ir stebinčių mus nuotoliu, yra žmonių, kurie galvoja, kad man reikia šalia to esančio žmogaus, bet galbūt to šališko žmogaus, kuris nėra artimasis. Bet manau, kad nuvykti pas psichologą privačiai, ypač šiais laikais, yra tikrai nemaža ir finansinė našta ir tam tikri žmonės negali sau to leisti nuvykti pas psichologą. Tai nuo ko, kur reikėtų kreiptis tos nemokamos pagalbos ir ar jinai iš viso yra? Nemokamos pagalbos jos yra. Priklausoma, aišku, dar ir nuo pačios problemos. Jeigu mes kalbame apie pagalbą vaikams, tai yra vaikų raidos centrai, kur galima gauti pagalbą ir mes jau čia kalbam apie kompleksinę pagalbą, ne tik psichologo, bet kartais reikia ir daugiau pagalbos, ir kineziterapeuto, ir logoterapeuto. Tai tokiuose centruose galima gauti kompleksinę pagalbą. Taip pat galima gauti pagalbą visuomenės sveikatos biuruose, psichikos sveikatos centruose. Aišku, jie yra didesniuose miestuose, bet ta pagalba yra prieinama. Tada, jeigu nėra tokios galimybės, galiu pasidžiaugti, kad atsiranda ir kitų iniciatyvų. Tai pavyzdžiui, pagalba telefonu, emocinės paramos linija, 1809 yra nemokama. Yra ir kitų nevyriausybinių organizacijų, vaikų linija, jaunimo linija, vilties linija. Yra, kur galima gauti pagalbos ir internetu, tai pagalba sau LT. Tai tam tikrų iniciatyvų jų yra. Tik reikia ieškoti. Ar yra pakankamai? Ne, niekada tikriausiai nebus pakankamai. Niekada nebus pakankamai, taip. Ir Aiste, vainikuojant tuomet mūsų pokalbį, aš norėčiau jūsų paklausti tokio klausimo, ką jūs iš tikrųjų pati norėtumėt palinkėti visuomeniai, žmonėms, kad mes taptume kuo labiau atviresni ir iš tikrųjų patys labiau suprastume, kad mes kiekvienas turime tam tikrų problemų ir psichikos sveikata tai nėra nieko gėdingo. Palinkėčiau žiūrėti į kiekvieną žmogų individualiai, sutiku žmogų matyti ne negalę, o asmenybę, bendrauti su ta asmenybė, o ne su negalė. Norėčiau, kad tokių istorijų, kaip nuskambėjusi šią savaitę su Batutų parku, kai buvo neįleisti vaikai su negale, kad jų tokių nebūtų. Ir ar jų nebus, priklauso nuo mūsų visų. Žiūrėkim atviriau, gerbkim kiekvienas kitą, visi esam vienodai vertingi, vienodai nuostabus ir neskirskinkim žmonių
pagal jų negalėjimą kažko atlikti. Skirstykim pagal galias. Na, tai pripažinkim, gal ne tai, kad skirstykim, bet pripažinkim pagal jų galias ir matykim daugiau to tokio pozityvo. Tai ačiū labai, Aistė, Jums už pokalbį. Ačiū, kad mes galėjom šiandien atvirai pasikalbėti apie emocinę galią, apie tai, kad svarbu kiekvienam priimti kiekvieną, nes mes esame kiekvienas lygiai toks pats, galimybės turime visas vienodas, belieka tik veikti. Tai ačiū, Aistė, Jums labai. Prašau, paplokime Aistėjai.